Norite jūsų manymu, kaip vis dėlto turi vystytis mūsų miestas ir rajonas per šitas artėjančius 4 metus? Aš norėčiau kalbėti iš tiesų, kaip jūs sakote, pirmiausiai ir apie miestą, ir apie rajoną. Ne tik būtent apie miestą, nes rajone yra daug. Pirmiausia, tai yra smulkiai ir vidutiniai verslai. Ir norėčiau Jonui būtent šito vietų užduoti klausimą. Dėl Prienų tos pačios stoties, kaip jūs balsavot? Aš prieš balsavau. Tai ačiū. Nes iš tiesų tas klausimas buvo labai opus bendruomeniai ir kažkaip visi labai taip jį norėjo prastumdinėti ir dabar, kai vėlgi aš pamatau partijų programuose, kad jie rems smulkų ir vidutinį verslą, tai aš nebesuvokiu, kodėl jie neberimi, pirmiausiai. Nes iš tiesų skatinimas savų verslininkų, skatinimas kurti čia savus verslus, tai viena ir pritraukia ir jaunimą, ir išsprendžia dalį emigracijos problemų, nes apie tai kažkodėl visi garsiai vėlgi kalba programuose, o pasiekmių nelabai yra nagrinėjame. Iš tiesų aš noriu pritarti tai nuomonė, kad pirmiausiai miestas būtų saugus. Ir man vėlgi buvo labai keista, kodėl būtent prieš praėjusius rinkimus buvo labai daug diskusijų dėl kamerų, bet jos būtų buvę ir jos buvo labai reikalingos, nes Vištono pavyzdys vis tik pasiteisino, kad jos ir aplamai Respublikoje yra pasiteisinę. Nes miestas saugus jis ir yra patrauklus. Kita didelė problema yra prie daugiabučių namų yra parkavimo, čia jau apie miestą kalbu problema, kadangi automobilių iš tiesų ypatingai žiemos sąlygom tai yra didelė problema ir plus nelabai yra kur ir vaikam ten pasidėti paskui tarp tų mašinų. Šiaip iš tiesų tų poilsinių zonų pas mus Prienų mieste nėra labai daug. Tai tiesiog šituo klausimu galima būtų dėl pėsčiųjų perėjų tiesiog apšviesti kai kurias ir tas apšvietimo klausimas, jis vis tik irgi yra labai opus ir svarbus. Kažkodėl vėlgi apie jį kažkaip tai diskutuojama kartais, tai į lėšas suvedama, kad trūksta, bet vėlgi iš tiesų apšvietimas turi būti racionaliai sutvarkytas. Kartais būna taip, kad be reikalo dega, o kada reikia nedega net viena lempa. Tai čia yra iš tiesų politikai irgi turi iš tą labai principingai pažiūrėti. Dabar dėl rajono, iš tiesų rajone ir kai jis sakė apie žemės ūkį, turėtų būti vėlgi skatinami tie verslai vidutiniai ir plus užtikrinta gyventojų kokybė, gyvenimo kokybė. Nes kodėl išvažiuoja iš miestelių, todėl kad nėra infrastruktūros normalios. Vėlgi jaunai šeimai kurtis nėra jokio reikalo ir tada neklesti nei suinteresuotumas verslais, nei suinteresuotumas aplamai plėtra rajonų ir investicijom. Iš tiesų trūksta ir jaunimo iniciatyvų ir teko panagrinėti aplamai, kaip dirbama su jaunimu, nedirbama nei mieste, iš tiesų jaunimas neturi nei kažkokių prasmingų veiklų ir labai gaila, kai pasižiūri kitus rajonus, tai Prienų rajone mes turim tik vieną jaunimo organizaciją, tai yra Cukraus pudra, be abejo, ji orientuota į kultūrinę veiklą, bet yra labai sveikintina, bet kažkaip dėja turim ir specialistus jaunimo savivaldybei, bet kažkokių tai pilietinių iniciatyvų tikrai nelabai matosi. Tai iš tiesų mūsų partijos programa yra gan tokia platoka, mes labai atidžiai prie jos dirbom ir jie orientuota į visas sritis. Ir plus norėčiau dar paliesti švietimo šiek tiek klausimą ir mediciną, nes vis tik irgi investicijos tai yra labai irgi svarbu. Mūsų partijos vizija yra neuždaryti kraštinių mokyklų, inicijuoti juose vaikų dienos centrų kūrimasi, nes tai yra galimybės ir per švietimo mokslo ministerijos vykdomą projektą ir socialinės apsaugos ministerijos, nes vėlgi tai susiveda į patrauklumą tos gyvenvietės, nes jei nelieka mokyklos, nelieka ir kaimų. Ir medicinos centruose domėjomis vėlgi ateina projektai, kaip Veiveriuose gali būti irgi išplečiamos paslaugos, pirminės sveikatos su dienų, kaip ir centrai gaunasi dienos. Aš dar galėčiau biškį savo pasisakymą papildyti tuo, kad iš tikrųjų jau greitai spręsis Revonos viešbučio problema. Jis turėtų atitekti vis tik galų gale Prienams, Prienų savivaldybei. Tai tikrai šitą Prienų miestelio dalį būtina sutvarkyti.
ar tai pritraukiant kažkokias privačias investicijas, ar nuomojant, ar bandyt biudžeto lėšomis kažką, nes savivaldybė vis tik dalyvauja mažos laivininkystės tam projekte, kur reikėtų vagą sutvarkyti Nemuno, nes čia dalyvavo Kaunas, Prienai, Birštonas. Iš tikrųjų, labai gerai pasakė, tas Revuona tai yra miesto veidas. Ir nėra viešbučio. Ir nėra viešbučio. Iš tikrųjų, tai taryba turėtų tikrai iš tų klausimų padirbėti. Aš suprantu, kad mes šitai laidoj visų problemų neįspręsim, netgi neišvardinsim. Formatas laidos yra toks jau konkretus. Tai aš labai atsiprašau, jeigu kokią tai mintis neišsakėt, tai gal išsakysim aš dar tik kitas, vieną. Pone Jonai, jūs kaip jau pas mus lyderis, tai mes jau duosim vieną. Lyderis? Koks lyderis? Pirmas pradėjot. Lyderis, bet pirmas šneku. Ne, tai aš dar vieną aspektą, nors jūs pasakėt, kad apie žemės ūkis kaip ir nelies, bet žemės ūkis iš tiesų ir perspektyvoje tai yra pats perspektyviausias. Todėl, kad maisto produktų, kaip ir dabar parodo, aš ir šiandien grįžau ir patys maisto produktai ir maisto produktų sauga, ir keliame didelį reikalavimą ir mes galvojam patys, kaip ir ūkininkai, kaip ir mūsų daug ūkininkų, Valstiečių partija, liaudininkų. Mes galvojam, kaip pavyks čia su tuo turgu įspręsti, galvojam, kad mūsų ūkininkai galėtų, dabar kuo maitina, matot, 30% mes susiauginam kiaulienos tik tai savo. Pieno vėl 100 000 ūkininkų išnyko jau dabar. Pieno gamyba krinta masiškai ir dabar keliami reikalavimai, tai mes, kaip sakyti, norėtume rajono gyventojams, ar mums pavyks gal tą parduotuvę tokią ūkininkų atidaryti, kad mes galėtume miesto gyventojus, kaip sakyti, pateikti šviežią, gerą ir maisto saugią produkciją. Ekologišką. Ir ekologišką. Aš noriu tik apibendrimą labai, jeigu jūs gyvenėsit visus savo pasisakymus, tai aš manyčiau, mes tikrai gyvensime geriau. Aš šiandien ačiū ir aš manau, kad Krašto vitrina šita studija, jinai gyvos į po rinkimų ir aš manau, kad mes dar susitiksim gal ne vieną kartą, aptarti ką nors svarbių mūsų gyvenimui klausimų. Dėkui. Gerai. Ačiū.